Ką, sveiki visi. Esame Rygoje Baltijos čempionato trečiajame etape ir Lietuvos čempionato trečiajame etape, vadinamoj trasoj Raganų kalne. Nu ir šiandien papasakosime apie šitą trasą. Čia va startas, kiek matot. Jokių vadinamų šikanų nebus. Tiesiog realiai dragas, bet pilnai įsibėgėti net nereikia. Aš realiai pats esu buvęs prieš kokius 5-6 metus gal bandęs važiuoti dar su Nissanu. Tai nelabai kokie prisiminimai buvo ir iš vis atsiminimų apie važiavimą praktiškai jokių nebuvo. Tai vat šiandien toks realiai galima skaityti pirmas kartas susipažinimo su trasa šiandieną vyko. Gavau maždaug apie 4-8-10 važiavimų. Tiek priekį pasivažinėjau, tiek paskui pasivažinėjau. Kaip ir viskas neblogai, reikia biškį dar keletą vietų pasitvarkyti, pasikoreguoti, bet čia principe viskas pakankamai neblogai. Tai va, čia įsibėgėjimas yra, jisai labai šiaip ilgas, tokio net nereikia, nes įsibėgim tikrai į kalniuką, kaip sakant, į nemažą tokį, nes realiai čia stovint, tai va, pati kalniuko viršūnė yra lygiai su mano akimis. Tai tikrai toks nemažas, plius su posūkiu jisai. Tai šiek tiek čia vidurių trasos, kad tiesiog gautųsi įvažiuoti pasistatymą. Tai va, ir va čia va, kur vėliavos, kur koliukai, grubai pasistatymas. Tai aš asmeniškai biškį kažkaip anksčiau stačiausi, plius minus. Tai kvalifikacijoje kažkiek yra geriau, bet rytoj galima bandyti bus vėliau biškį statytis, nes kuo anksčiau stataisi, tuo nematai labiau, kas bus toliau. Štai čia pasistatymas. Čia kažkur biškį užkliudžiau galinį bamperį, turbūt šitas padangas. Sakau, gal žymę pamatysiu, bet nesimato. Tai va, ir čia iškart leidžiamės žemyn, taip, irgi į pakankamai didelę nuokalnę. Stabdyti net reikia einant. Čia yra viduj no-go zona, kur pageidautina nevažiuoti, nes sporiniame važiavime nepaliksi vietos važiuojančiam paskui. Tai va, čia visur nuo pasistatymo išorę, kuo plačiau, to geriau. Nu, faktas, kad padangų geriau nekliudyt. Ir štai čia prieiname pirmąjį clipping boxą. Tai realiai turbūt yra ne žemiausioje vietoje, bet prie pat žemiausios. Jau spėjo naujai išdažyti, matėjai. Tai va, čia yra clipping boxas. Kažkas važiuoja baisiai plačiai pagal išravėjimą. Pasiemam šitą clipping boxą. Tada leidžiamės kažkiek į trasos vidurį. Ir plius minus, va čia yra žemiausia vieta. Persimetam, metame šiek tiek į išorę, dėl to, kad automobilis į kalniuką nori važiuoti labiau į vidų. Nu ir pagal visas vėžės, šiaip matosi, kad taip visi važiuoja, nes sekantį clipping boxą turime vidinį, dėl to čia reikia išsimesti. Ir pradėti į šitą kalną vėl rinktis greitį. Nes šitas posūkis yra ilgiausias ir realiai šita trasa tarp mūsų vadinama vieno posūkio trasa. Nes realiai tas pasistatymas jisai kaip ir yra, kaip ir nėra. Ir pagrindas yra šitas persimetimas ir visas šitas ilgas posūkis. Tai iš išorės lekiame į vidų. Pasiemam šitą clipping boxą. Jisai sakė, labai į vidų nereikia lyst. Kad antram liktų irgi vietos. Tai, nu, jeigu važiuojam per antrą liniją su ratu, tai yra tobula. Ir vėl į pakalnę bėgėjomės. Šita trasa yra labai techniška. Ir iš dalies sudėtinga dėl savo pakilimų nusileidimų.
Nes, pavyzdžiui, va šitoj vietoj, kaip ir realiai reikėtų nepaleisti gazo, bet jeigu gazo nepaleidi, tai iškart automobilis atsipalaidavęs, greičiau užsukęs ratus, vėl pagauna sukibimą ir kažkiek į kampą nusvedžia. O kadangi į kampą nusvedžia, tai automatiškai toliau nelabai kur nuvažiuosime. Tai reikia labai šitoj vietoj susižaisti ir vienodų kampų visą posūkį. Tai vat ten išorė, čia toks, grubiai sakant, vidurių trasos, labiau kairėje pusėje, bet taip sakant vidurių, plius minus. Lekiame į mūsų antrąjį išorinį klipiną ir trečiąjį aplamai. Čia yra turbūt viena iš nedaugelių vietų, kur nei pakilimas, nei nusileidimas, tiesiog lygu. Pasiemam šitą klipiną ir čia irgi tokia sudėtinga vieta. Sakyčiau, nes pasiemus klipim boksą, kelias leidžiasi žemyn. O to pasakoje dar labiau sviedžia į išorę. O teisėjai tvarkosi, užkasinėja griovius. Tai va čia yra išorė. Ir va kaip matom po klipim bokso, realiai pagrindas yra išrausta, ką dabar užkasinėja. Dėl to, kad trasa eina žemyn. Šiaip klipim boksas galėtų kokiu metru dviem būti šitą pusę, tai būtų jisai patogesnis, kaip sakant. Bet nieko, ir taip susitvarkysim. Iš to klipim bokso vėl prasideda nuokalnė. O šitoje vietoje irgi labai svarbu per anksti nepasididinti kampo. Nes jeigu per anksti padidintas kampas, iš karto automobilį traukia į vidų, ko pasakoje, vėlgi matome žolę išvažinėtą, važiuojama vienu ratu vidumi. Bet šito vietoje kaip ir pavyko gan neblogai susitvarkyti. Čia susirinkamas labai didelis greitis ir šitoj vietoj dar pats iki galo neperpratau, kurioje vietoje reikėtų persimesti. Nes vėlgi ten va matot brūkšniukus, kur yra no-go zona, tai va šitoj vietoj yra labai irgi sudėtinga vieta, kurioje vietoje teisingai padaryti persimetimą, nes važiuojama tikrai didelių greičių. Patogiausiai jį daryti kažkur čia ir tada kirsti vidum ir išsimesti į išorę, bet tai taip dėjo negalima. Tai kažkur šitoje vietoje reikia persimesti, prisistabdyti ir laikytis išorės, bet ne ant kraščiuko, nes vėlgi čia turim pakilimą, o klipinas yra ten, kur jau asfaltas nusileidinėja. Tai automatiškai automobilį sviedžia kažkiek į išorę. Tai to pasakoje, tiesiog, jeigu nebūsim išoriai, elementariai nuneš į clipping boxą. Štai čia paskutinis mūsų clipping boxas. Irgi išakėtas su likvimoliu bačkutėm, kad bamperis tikrai nukrystų, jeigu ką. Tai va, pasiemu šitą clipping boxą, turime finišą ir dūmų užsklandoje apsisukimą ir po kažkiek laiko grįžimą atgal. Paskutinius du važiavimus išsileidau turbūt biškį per daug, nes važiavau šituo kerbu. Bet nieko, viskas gerai dėl to, automobilis sveikas. Apžiūrėsime prie šitojų ir rytoj laukia dar truputis treniruočių, kvalifikacija ir poriniai važiavimai. Bet rytoj liktai pranašauja lietų pagal viską, tai bus tikrai įdomios varžybos, įdomios oro sąlygos. Bus tikrai sunku, tiek man, tiek visiems dalyviams, jeigu oro sąlygos pasikeis, nes ant šlapios dangos galioja visiškai kitos taisyklės, nes vat, kaip ir dabar vaikščiojant, va čia prieš paskutinį klipiną yra naujas asfaltas, kur yra šiek tiek daugiau sukibimo ant sausos dangos, o ant šlapios yra kaip tik
mažiau sukibimo, to automatiškai turi sviesti smarkiai. Tai va, tai tokia mūsų trasa Raganų kalne. Pasivaikščiau, pats kažkiek naujo pamačiau. O ką, važiuojame ilsėtis, laukiame rytojaus, nusiteikę gerai, kovosime iki galo. Ačiū, kad sekate, ačiū, kad palaikote, ačiū visiems partneriams, kurie padeda, prisideda ir siekti geriausių rezultatų. Iki rytojaus, nors realiai rytoj ryte pamatysit šitą klipą, tai iki šiandienos.